Portalas Bernardinai LT apie Jungtinėse Amerikos valstijose įsibėgėjusią prezidentų rinkimų kampaniją kalbina žinomus politologus, apžvalgininkus. Pirmasis mūsų pašnekovas – Kauno technologijos universiteto politologas, docentas Ainius Lašas, vienas pirmųjų socialinėme tinkle Facebook pakomentavęs Joe Bideno sprendimą nebesiekti perrinkimo. Man įspūdį daro tai, kad žmogus peržengia per savo ego, išgirdo jam išsakytą kritiką ir pastabas, pasiūlymus, aišku, buvo turbūt ir kažkoks spaudimas, bet jisai peržengė savo va, tą asmeninį ego ir padarė sprendimą, kuris, mano nuomonė, turi tam tikrą prasme, ar ne, rinkiminės kampanijos fone ir suteikė šansą kitai kandidatei, kuri turbūt jo nuomonė galėtų sėkmingiau konkuruoti su Trumpu, bet pagrindinis dalykas turbūt, kuris man daro įspūdį, tai ne tik, kad žmogus peržengia, bet ir po to nekaltina kažko, nekaltina kitų, nekuria kažkokių sąmokslo teorijų apie tai, kaip ten kažkas jį prieš jį susimokė, nedemonizuoja savo politinių konkurentų, ir apskritai nekvestionuoja na, JAV institucijų bei pamatinių vertybių, ką paprastai daro Trumpas. Jis, na, mes, jeigu palyginam juos abu, tai Trumpas pralaimėjęs rinkimus iki šioliai to nepriema, kuria visokias ten teorijas, aiškinimus apie tai, kaip iš jo ten kažkas kažką pavogė, nors nėra tam jokių įrodymų. Tai šiuo atveju Joe Bidenas elgiasi, na, aš sakyčiau, labiau kaip tradicinis Amerikos politikas savo ruoštu, aš atsimenu labai panašią situaciją, kada Johnas McCainas konkuravo su Baracku Obama prezidento rinkimuose. Ir kažkokia rinkėja jo paklausė, sako, žinot, man atrodo, kad Obama ten yra musulmonas, jisai ten toks yra noks. Ir tada Joe McCainas atsistojo, kuris beje atstovavo tuo metu Respublikonų partiją ir pasakė, žinot, tai netiesa. Obama yra mano konkurentas, bet jis yra doras žmogus, siekiantis to posto, kaip ir aš siekiu, ir mes tiesiog konkuruojame idėjų lygmenyje. Tai vat šita nuostata man tiesiog tokia ir atrodo iš tų laikų, apie kuriuos mes kartais jau ir pamirštame, besiklausydami, tarkime, to pačio Trumpo, kuris na, tiesiog nesugeba peržengti per save, o vietoj to kaltina visus viskuo įmanomu. Ir tai, na, neatrodo labai rimta ar gerbtina. Taip, Jungtinių Amerikos valstijų prezidento Joe Bideno sprendimą komentuoja Kauno technologijos universiteto politologas, docentas Ainius Lašas. Kitas mūsų pašnekovas – verslo politikos konsultantas, buvęs aktyvus dviejų Jungtinių Amerikos valstijų prezidentų rinkimų kampanijų dalyvis Arūnas Pemkus. Jo pirmiausia teiraujamės, ar buvo Jungtinių Amerikos valstijų rinkimų istorijoje atveju, kai faktiškai finišo tiesiojoje viskas apvirsta aukštin kojomis. Paskutinį kartą buvo 68 metais, kai prezidentas Lyndonas Johnsonas pasitraukė rinkimų kampanijos metu ir tada suvažiavimo metu reikėjo ieškoti naujo kandidato. Po pasikesinimo į Donaldą Trumpą pasipylė ir įvairiausių sąmokslo teorijų, tačiau įkandin jų išaugo ir neregėta euforija. Kiek tai naudinga Trumpui? Trumpui tai naudinga, ypač kad jisai buvo nelabai smarkiai sužeistas, tai jis iš to įvykio išėjo kaip ir kovotojas, dar iškėlęs kumštį, šaukė miniai, kad kovosim iki galo. Tai vyko 3 dienas prieš Respublikonų partijos suvažiavimą, kai visi susirinko į suvažiavimą. Tai iš tikrųjų suvažiavimo metu jautėsi tokia euforija publikoje. Jie žiūrėjo kaip į tikrą lyderį, o jis tuo tarpu pakeitė savo kalbą ir bandė apjungti visą Ameriką, visus rinkėjus. O kaip vertinate Donaldo Trumpo šansus laimėti šiuos prezidento rinkimus?
prieš prezidento Bideno pasitraukimą Trumpo šansai atrodė labai geri. Jis pirmavo reitinguose maždaug 5-6-7% punktais, o dabar labai priklausys nuo to, ką pasirinks demokratai. Bidenas pasitraukdamas siūlo demokratų partijai, demokratų suvažiavimui, kad jo įpėdinė turėtų būti viceprezidentė Kamala Harris. Bet dar iki jos išrinkimo kaip tikrą kandidatę dar lieka mėnuo. O kaip manot, ar tai vienintelė ir tinkamiausia kandidatė ar kandidatas į demokratų kandidatus į prezidentus? Bet mano asmeninė nuomonė, demokratai turėtų stipresnę kandidatę Michelle Obamos asmenyje. Pagal reitingus ji pirmauja. Be abejo, dar klausimas, ar jie iš tikrųjų sutiks, ar sutiktų ir ar jinai norėtų, bet patirties turi, ne kartą susakęs, kad nebetikiu atsitiktinumais dėl rinkimų, tai demokratų partijos suvažiavimas vyksta Čikagoje, tai yra Mišelės gimtinė, o kaip iš tikrųjų pasirinks, na, teks matyti, kaip dėliosis visi partijos viduje delegatų balsai. Tikėtina, kad Bidenas turėtų šią savaitę, ar jau galbūt bus paskelbęs savo formalų pasitraukimą, tai galima tikėtis, kad jo delegatai bus paleisti, kad jie galės balsuoti savo sąžinę. Tai nereiškia, kad jie būtinai balsuos už viceprezidentę Kamalą Harris. Man atrodo, kad suvažiavimo metu vyks gan karšti debatai ir karštos diskusijos dėl sekančių kandidatų. Taip svarsto verslo politikos konsultantas, buvęs aktyvus dviejų Jungtinių Amerikos valstijų prezidentų rinkimų kampanijų dalyvis Arūnas Pemkus. Mūsų temą apibendriname pokalbėje su Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslo instituto vadove profesorė Margarita Šešelgytė. Gerbiamoji profesorė, Jungtinių Amerikos valstijų prezidentui Joe Bidenui paskelbus, kad traukiasi iš šių metų prezidento rinkimų kovos, iš karto pasipylė vertinimai ne tik kas ves toliau demokratus į prezidento rinkimus, bet ir kaip tai paveiks Donaldo Trumpo šansus laimėti rinkimus, nes demokratai dabar neva labiau susivienis ir jų rinkimų kampanija taps aktyvesnė ir ryškesnė. Mes matome iš tiesų didelį pokytį rinkimų kampanijoje, tai paskutiniu metu tokių didelių akį traukiančių įvykių netrūko ir aišku debatai, kuomet Joe Bidenui labai nepasisekė, pasikėsinimas į Trumpą, tai pritraukė labai daug žiūrovų ir na, tos tokia emocija, kuri sukūrėma ar pykčio, ar paramos, ar atsitraukimo, tai tos emocijos turi dažniausiai išraišką, kaip rinkėjai yra pasirengę balsuoti. Ir mes matome tas apklausas, tam tikrus pokyčius apklausose ir tos apklausos paskutiniu metu buvo tokios labai nepalankios demokratams ir ko gero tai ir finansinių resursų tekėjimas į demokratų rinkiminės kampanijos sąskaitą buvo tas lemiamas momentas, kada reikėjo prisipažinti, kad vis dėlto, nepaisant to, kad demokratai sakė, kad vienintelis žmogus galintis nugalėti Donaldą Trumpą yra Joe Bidenas, vis dėlto Joe Bidenas nėra tas žmogus, kuris nugalės Trumpą ir ieškoti alternatyvų. Šiandien visų akis yra į demokratų partiją ir iš tiesų irgi, ko gero, tai bus tam tikras mobilizacinis veiksnys, pritraukiant tam tikrą dalį rinkėjų, nes kai kažkas nutinka, kažkoks įvykis, visą laiką mes matome tam tikrą dinamiką paramoje. Ar Kamala Harris bus nominuota, na, čia ko gero labai didelis šansas, kad tai bus, ar jinai yra ta kandidatė, kuri galėtų nugalėti Trumpą, šiandien dar yra labai sudėtinga pasakyti. Bet, na, nepaisant kritikos, kad jinai neturi tie charizmos, jinai nieko per daug nepasižymėjo būdama viceprezidentė ir neturi paramos net toje vadinamoje bazėje, tai yra juodaodžiai rinkėjai ar tarkime moterų tarpe, tai gali labai labai pasikeisti. Mes tiesiog matysime visiškai kitą dinamiką, kai Respublikonų partija visą laiką statė
savo partinę rinkiminę kampaniją ant tokio, na, sakyčiau, įvaizdžio, kad štai mes turime Trumpą, kuris yra energingas ir gali kažką padaryti, ir Joe Bideną, kuris yra nusenęs ir turintis problemų sveikatos. Tai šita žinutė, ne, jau ją reikėtų mesti į šiukšlių dėžį, jinai jau bus neveiksminga ir čia dabar mes matysime, kad Trumpas šalia Kamalos Harris gali atrodyti senas ir nieko negalintis nuveikti ir dar šnekantis nesąmonės. Tai ko gero, tai irgi labai svarbus momentas, kuris vers ir respublikonus peržiūrėti savo rinkiminę kampaniją. O kokie Mišelės Obamos šansai šiame rinkimų maratone? Na, paskutiniu metu ėjusios žinutės iš jos buvo pakankamai aiškios, kad jinai nesirengė to daryti, tiesiog nėra noro. Nors, jeigu pasižiūrėtumėm į apklausas, tai jinai būtų iš tiesų labiausiai geriausia kandidatė nugalėti Donaldą Trumpą, nes apklausos jai yra labai labai palankios ir jeigu susiklostytų tokia situacija, kad Michelle Obama išeitų į rinkiminę kovą su Trumpu, tai tikrai, na, vienareikšmiškai jos pergalė, ko gero, įvyktų, jinai tiesiog laimėtų. Bet vėlgi, liko 3 mėnesiai praktiškai iki rinkimų ir iš tiesų daug dar dalykų gali atsitikti ir kad Michelle Obama iki dabar yra vertinama gerai, o Kamala Harris, galbūt jos populiarumas yra mažesnis, nebūtinai toks rezultatas bus ir 3 mėnesių pabaigoje, nes vėlgi priklausys, kiek pati Kamala Harris investuos į tuos rinkimus, kiek bus susitikimų, kiek jinai bus energinga, ką jinai šnekės. Ir, na, tikrai yra šansų, kad jinai gali pasikelti savo populiarumą tam tikrais klausimais, oponuojant Trumpui ir pritraukiant tuos vadinamus neapsisprendusius rinkėjus. Nes jeigu pasižiūrėtumėm Jungtinių Amerikos valstijų rinkimų rezultatus paskutiniu metu, tai iš tiesų labai daug didelę reikšmę turi kandidato pergaliai, kaip pavyksta pritraukti neapsisprendusius tuos nepriklausomus kandidatus. Ne tie, kurie jau aiškus demokratai, ne tie, kurie aiškus respublikonai, nes dažnai yra balsuojama tiesiog pagal partinę liniją, bet tie, kurie yra nepriklausomi. Ir čia Kamala Harris turi, na, nemažai galimybių keldama tokius klausimus, pavyzdžiui, kaip abortų klausimas. Keldama šitą klausimą tikrai turi galimybę pritraukti moterų, kurios galbūt nėra būtinai demokratės dėmesį, tų moterų, kurios nenorėtų balsuoti už Trumpą, būtent dėl to, kad tai tas klausimas, Trumpas bando riboti tų abortų galimybės. Ir tai Jungtinės Amerikos valstijose yra svarbi tema, kuri, na, vat viena iš temų, kuri gali atnešti jai Kamalai Harris paramos. Profesorė, trumpai, kaip ten bebūtų, Joe Bidenas per savo prezidentavimo metus atliko nemažai vienokių ar kitokių darbų. Kaip apskritai įvertintumėte Joe Bideno prezidentavimo reikšmę tiek pačiai Amerikai, tiek platesnių mastų? Tai ko gero svarbiausia dalyka, ką reikia pasakyti, kad Joe Bidenas atėjo į šitą poziciją laimėjęs kovoje su Trumpu. Ir jau vien tai, kad tai yra ne Trumpas, tai tikrai yra labai svarbu, nes kas atsitiko Trumpo prezidentavimo laikotarpiu, labai susviravo sąjungininkų pasitikėjimas Jungtinėmis Amerikos valstijomis ir susviravo santykiai tarp Jungtinių Amerikos valstijų ir jų pagrindinių sąjungininkų Europoje, bet ne tik Europoje. Kodėl tai blogai? Nes dabartinė pasaulio tvarkoje, kuri vis dar yra paremta Jungtinių Amerikos valstijų karinė viršenybė, visų pirma šiek tiek ekonominė, na, ta bendrystė tarp Europos ir Jungtinių Amerikos valstijų, tarp demokratijų, tarkime Indijos vandenyno regione ir Jungtinių Amerikos valstijų. Jinai yra abipusiai naudinga tiek JAV, tiek ir Europai. Ir jeigu Europa ir Jungtinės Amerikos valstijos nori išlaikyti tą, na, tokį gebėjimą rašyti taisyklės, gyventi pagal taisyklės savo parašytas, šios partnerystės, na, negalima susilpninti, nes tuomet iškils kitos galios ir tiesiog mums gali tekti, na, nusileisti
leisti ir gyventi pagal kitų taisyklės. Tai štai Trumpo vadovavimo metais tas ryšys pradėjo labai aižėti, Bideno atėjimas, jisai sukūrė kitą dinamiką, vėl atsirado pasitikėjimas ir tai yra labai svarbu. Atsirado pasitikėjimas tiek Jungtinėmis Amerikos valstijomis, tiek ir jų politika labai svarbiais klausimais, tarkime, klimato kaitos klausimais, bendradarbiavimo, demokratizacijos klausimais ir panašiai. Ir aišku, mums svarbiausias elementas tai yra politika Rusijos klausimų ir Ukrainos klausimų. Tai buvo, ko gero, galima sakyti, ir bus, ko gero, įvardinta kaip Bideno prezidentavimo paveldas tam tikras. Mes matėme aiškiai Jungtinių Amerikos valstijų lyderystę šiuo klausimu ir jeigu jos nebūtų buvę, tai mes nebūtumėm taip galbūt garantuoti, kad rezultatai būtų tokie, kokie yra dabar. Aišku, Ukraina dar nelaimėjo, bet tai, kad jinai sugeba atsilaikyti, tikrai labai didelė dalimi nulemta buvo ir Jungtinių Amerikos valstijų lyderystės dėka ir Bideno lyderystės dėka. Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslų instituto vadovė profesorė Margarita Šešelgytė. Tai buvo portalo pokalbis apie Jungtinėse Amerikos valstijose įsibėgėjusią prezidento rinkimų kampaniją. Jį parengė portalo žurnalistas Vytautas Markevičius.